šį pas aš pristatau. Nu, aš pasakysiu, kad gana įdomios rungtynės, gana greitos, nes aikštė tam, nes po lietaus aikštės kokybė mums labai patenkino, greitas kamuolys, greita aikštė. Nu, būtumėm be jokių, kaip sakoma, pergyvenimų dažaidė, jeigu būtumėm įmušę tą, kurios turėjo momentus. Bet aplamai, tai sakau, Lietuva nu, labai stengiasi matyti. Iš pat pradžios, mes biškį žaidžiam, nors aš lietuvis, bet mes žaidžiam aš jau biškį kitokį žaidimą. Pas mus viskas eina per pasą, perdavimas senelį, viskas. Lietuviai daugiau žaidžia tokį, gavo į priekį ir tenais paspaudžia. O taip ir gavosi tas vienas ir golas, ir dar galėjo jie mums įmušti. Nu, žinot, čia draugiškos rungtynės, aišku, norisi pradėti aplamai ciklą nuo pergalę, nes nu, ir mes, ir jūs prie tame atrankinėm ciklė, mes nelabai, mūsų komanda nelabai sužibėjo, ten kelintą, ketvirtą vietą iš ar penktą užėmė. Nu, vienu žodžiu, norėjom išlošti, jeigu tai pasakyti, bet aplamai, sakysiu, čia mes atsivežim 32 žaidėjus, Вот ir vieni žaidžia šiandien, kiti žais rytoj, nes mes visus norim jos patikrinti. Вот ir turėti daug maž kažkokią informaciją. Mes jau daug ką padarėm testus padarėm, anketavimą padarėm pas save. Daug buvo surinkta informacijos apie žaidėjus, kurie atėjo pas mus į rinktinę. Nes mes turim galimybę tą viską susirinkti per iš vienos programos. Nu, labai, labai aš dėkingas, kad lietuviai priėmė mus, Lietuva priėmė žaisti ir labai dėkingas, kad suorganizavo antras rungtynės.